Gimiau ir augau Kaune, turiu nuostabius tėvelius, kurie mane labai mylėjo, labai lepino ir iš tikrųjų man netruko nei sesers, nei brolio, esu vienturtė. Super vaikystė, super jaunystė, mokiausi viduriniai, norėjau tapti daktarė. Ir aš įstojau Kauno medicinos universitetą ir į odontologijos fakultetą. Jurgita tikrai yra labai protinga moteris, kadangi pabaigė tikrai sudėtingas studijas ir ne tik tai pačios odontologijos studijas, bet ir rezidentūrą, ilgą veidų ir žandikaulių chirurgijos. Tapusi veidų ir žandikaulio chirurgė, Jurgita susipažino ir su savo vyru. Studijavau Kauno technologijos universitete ir kaip visi normalūs jauni studentai švęsdavom ir šventės metu įvyko toks truputėlį susistumdymas, po kurio atsitiko taip, kad man lūžo žandikaulis. Ogi atsibandu, žiūriu klinikos ir išėjus į koridorių, žiūriu, eina tokia, ar tai sesutė, ar tai daktarė su baltu chalatu, graži mergina. Aš taip iš šono jai knipštakį, pažiūrėjau taip į mane iš šono, aš ką žinau, kas jinai tokia, graži mergina, patiko. O paskui žiūriu po valandžikės kitos, kad čia ta daktarė, kuri mane turi ir, kaip sakant, sutvarkyti. Pamatėme viens kitą ir, žodžiu, aš tapau jo žmona, mes 13 metų vedė. 10-mečio proga gimė mums dukrytė ir su kol kas laimingai gyvenom. Prasidėjus nerūpestingam šeimyniniam gyvenimui, Jurgita neišvengė to, su kuo susidūrė neretai ištekėjusi ir vaikų gimdžiusi moteris. Svarstyklių rodmenys tapo negailestingi. Atrodo po truputį. Ir paskui jau taip susidarė, kad oho, nemažai žiūrim jau. Drabužius reikia keisti. Aš sakiau, kad tikrai neįsiu ir nepirksiu naujų. Aš padarysiu taip, kad aš į juos grįžčiau. Bet tai bandžiau ne vieną kartą ir nepasakyčiau, kad tai yra paprasta. Reikėjo šokių. Šiame projekte Jurgita atkakliai eina savo tikslo link. Per 4 mėnesius, nuo tada, kai pradėjo lieti prakaitą ant parketo, ji jau atsikratė 18 kg. Gal daugiau į projektą einu. Be abejo, ir savų tų sumetimų, kaip aš ir minėjau, ir išmokti šokti, ir padailinti figūrą, ir panašiai, ir įrodyti gal dar paprastom moterim, panelėm, nežinau, dailiosios lyties atstovėm, kad tikrai, jeigu yra noro, jeigu yra darbo, tai nebijoti į tokį iššūkį priimti ir sudalyvauti, ir bandyti, ir viskas pavyksta, ir paprastam žmogiukui, ne tam iš dangaus žvaigždutė.